Yashodanandana Braja Janaranjana Yashodanandana Braja Janaranjana Jamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Yashodanandana Braja Janaranjana Yashodanandana Braja Janaranjana Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Shri Radha Madhava Ashtasaki Ki Jai Shri Nitai Gaura Chandra Parama Karuna Ki Srila Prabhupada Ki Jai Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narotamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudirayat Nashta Prayashvabhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavatyuttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki Shrimad Bhagavatam Amala Purana Ki. Today we'll read from the 11th canto, chapter 19, text 11 through 14. Šiandieną skaitysime iš 11 giesmės, 19 skyriaus, nuo 11 iki 14 tekstų. The chapter is called The Perfection of Spiritual Knowledge. Ir skyriaus pavadinimas yra dvasinių žinių dovanojamos tobulumas. I'll read 11 through 13 alone, and then we'll read together 14. Lektorius paskaitys nuo 11 iki 13 vienas, o 14 kartu skaitys. Shri Bhagavan Uvacha Ittam Etat Puraraja Bhishmam Dharma Britangvaram Ajata Shatru Papracha Sarveshang no Nushunvatam. Translation: The Supreme Personality of Godhead said, My dear Uddhava, just as you are now inquiring from me, similarly in the past King Yudhishthira, who considered no one his enemy, inquired from the greatest of the upholders of religious principles, Bhishma, while all of us were carefully listening. Aukščiausias Dievo asmuo tarė, brangus Uddhava, dabar tu klausi manęs to, ko kadaise iškiliausių iš religijos principų puoselėtojų, Bhishmas klausė karalius Yudhishthira.
jokios gyvosios būtybės nelaikantis savo priešų. Ir mes visi įdėmiai išklausime jo atsakymą. Text 12. Nivritte bharate yudhe suhrin nidhana vibhala shutva dharman bahun paschan moksha dharman apricchata. When the great battle of Kurukshetra had ended, King Yudhishthira was overwhelmed by the death of many beloved well-wishers, and thus, after listening to instructions about many religious principles, he finally inquired about the path of liberation. Pasibaigus Kurukshetros mūšiui, nusinešusiam mylimų ir brangių žmonių gyvybės, didelis sielvartas užgulė karalių Yudhishtirai širdį. Todėl išklausęs pamokymus apie dharmą, religijos įstatymus, galiausiai Yudhishthira paklausė, kaip pasiekti išsivadavimą. Text 13. Tanaham te bidhasyami devavrata mukhachchutan jnana vairagya vijnana shraddha bhaktupabringhitan. I will now speak unto you those religious principles of Vedic knowledge, detachment, self-realization, faith, and devotional service that were heard directly from the mouth of Bhishma Deva. Dabar tau persakysiu vedų tiesas, apimančias religijos įstatymus, atsižadėjimą, savivokti, tikėjimą ir atsidavimo tarnystę, apie kuriuos išgirdau iš Bhishma Devos lūpų. Now text 14 we'll read together. Nava Ekadasha Pancha Trin Nava Ekadasha Naivakadasha Pancha Trin Nava Ekadasha Pancha Trin Bhavan Bhuteshu Yena Vai Bhavan Bhuteshu Yena Vai Bhavan Bhuteshu Yena Vai Iksheta Atha Ekam Api Eshu Iksheta Taikam Apyeshu Iksheta taikam apyeshu tat jnanam mama nishchitam tad jnanam mama nishchitam tad jnanam mama nishchitam naivakadasha panchatrin Bhavan bhuteshu yena vai Iksheta taikamapyeshu Tajjnanam mama nishchitam Navaikadasha panchatrin Bhavan bhuteshu yena vai Iksheta taikamapyeshu Tajjnanam mama nishchitam. Mataji? Naivaikadasha panchatrin Bhavan bhuteshu yena vai Iksheta taikamapyeshu Tajjnanam mama nishchitam Navaikadasha panchatrin Bhavan bhuteshu yena vai Iksheta taikamapyeshu Tajjnanam mama nishchitam. Nava 9 9 Ekadasha 11 Pancha 5 Trin ir 3 Bhavan pradai Bhuteshu
visose gyvosiose būtybėse nuo viešpaties Brahmos ir judėti negalinčių gyvųjų būtybių. Jena Žinios kuriomis vai be abejonės iksheta gali matyti ata taip ekam viena prada api iš tiesų eshu šiuose 28 pradose tat tos jnanam žinios mama manimi nischitam patvirtintas. Translation and purport by Srila Prabhupada's disciples and followers. Srila Prabhupada ki jai. I personally approve of that knowledge by which one sees the combination of 9, 11, 5, and 3 elements in all living entities, and ultimately one element within those 28. Vertimas ir komentaras šios Prabhupados mokinių. Aš pats patvirtinau šias žinias, kurias įgyja žmogus visose gyvosiose būtybėse regi 9, 11, 5 ir 3 pradus, bet galiausiai tuose 28 vieną vienintelį pradą. Purport: the 9 elements are material nature, the living entity, the Mahatattva, false ego, and the 5 objects of sense perception, namely sound, touch, form, taste, and aroma. The 11 elements are the 5 working senses, the voice, hands, legs, anus, and genital, plus the 5 knowledge-acquiring senses, the ears, touch, eyes, tongue, and nostrils, along with the coordinative sense, the mind. The 5 elements are the 5 physical elements, namely earth, water, fire, air, and sky, and the 3 elements are the 3 modes of material nature: goodness, passion, and ignorance. All living entities, from mighty Lord Brahma down to an insignificant weed, manifest material bodies composed of these 28 elements. The one element within all 28 is the Supreme Personality of Godhead, the Super Soul, who is all-pervading within the material and spiritual worlds. One can easily understand that the material universe is composed of innumerable causes and effects. Since Lord Krishna is the cause of all causes, all secondary causes and their effects are ultimately non-different from the personality of Godhead. This understanding constitutes real knowledge, or jnana, which is essential for perfecting one's life. Komentaras. 9 pradai – tai materialioji būtis, gyvoji būtybė, mahatattva, klaidinga savimonė ir 5 juslinio patyrimo objektai – garsas, liesmas, formas, skonis ir kvapas. 11 pradų – tai 5 vykdomosios juslės – balsas, rankos, kojas, lengvinimosi ir dauginimosi organai. 5 pažinimo juslės – akys, ausys, oda, akys, liežuvis bei šnervės ir juos koordinuojanti juslė protas. 5 pradai – tai fiziniai elementai – žemė, vanduo, ugnis, oras ir dangus, o 3 pradai – tai materialiosios būties gunos – dorybė, aistra ir neišmanymas. Visas gyvosios būtybės nuo galingojo viešpaties Brahmos iki mažos žolelės turi materialius kūnus, sudarytus iš 28 pradų. Vienas pradas visose 28, tai aukščiausiasis Dievo asmuo, aukščiausioji siela, kiauriai persmelkianti materialų ir dvasinį pasaulius. Akivaizdu, kad materialią visatą sudaro ištisas kompleksas priežasčių ir pasekmių. Kadangi viešpats Krišna yra visų priežasčių priežastis, visas antrinės priežastis ir jų pasekmės
iš esmės nesiskiria nuo aukščiausiojo asmens. Ši suvoktis ir yra tikrosios žinios gyvena, kurios yra būtinos siekiant gyvenime būties tobulumo. Om Agyanatimirandasya Gyananjanashalakaya Chakshurunamilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Sri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupakadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tang Sajivam Sadvetam Sabhadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Yasya Deva Prabhaktir Yata Deva Tata Guru Tasyaite Katita Hyarta Prakashante Mahatmanaha. Srila Prabhupada ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Jai. Mukam karoti vachalang pangung langhayate girim yat kripatamahang vande Shri Guru dinataranam Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shruti Sankashanda Sarikari Taramino Paranuga Premutskvamini Gorda Shri Kashata Krishna Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swamini Tinamine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschati Desha Tarine Srimad Bhagavatam Ki Jai. So again, text 14. I personally approve of that knowledge by which one sees the combination of 9, 11, 5, and 3 elements in all living entities, and ultimately one element within those 28. Ir dar kartą 14 tekstas. Aš pats patvirtinau šias žinias, kurias įgyja žmogus visose gyvosiuose būtybėse, regi 9, 11, 5 ir 3 pradus, bet galiausiai tuose 28 vienintelį pradą. I was just thinking it's very interesting that Krishna is saying this at this moment. Ir aš pamaniau, kad tai yra labai įdomu, kad Krishna būtent šiame momente apie tai kalba. Because Uddhava had just very sincerely prayed to Krishna to be lifted out of the material entanglement. Nes Uddhava kaip tik prieš tai meldėsi viešpaties Krishnos, kad galėtų būti išvaduotas iš materialių supančiojimų. And very beautifully, poetically, he described the shelter of Krishna's lotus feet. Ir labai gražiai, poetiškai jis apibūdino Krishnos loptas pėdų prieglobstį. Like a refreshing umbrella. Tai tarsi gaivinantis skėtis. Which showers down, which pours down nectars, pours down showers of delicious nectar. Nuo kurio teka nuostabaus skanaus nektaro srovės. Because hearing the glories of Krishna is very thrilling, it's very enjoyable. Nes klausytis pasakojimą apie Krishną tai yra labai malonu, teikia pasitenkinimą. The Bhagavatam says it's like drinking nectar through your ears. Ir Bhagavatam apibūdina tai tarsi gerti nektarą savo ausimis. Pibata Bhagavatam rasam alayam. So, third verse of the Bhagavatam. Trečiasis Bhagavatam posmas. Nikabakalpataror galitam palam pibata Bhagavatam rasam alayam. No. Dhruva sukham muhuraho rasikabe vibhavuka. Missing one line. So, pibata means to drink. Taigi pibata reiškia gerti. Pibata Bhagavatam rasam alayam. So, rasa means transcendental mellow. I don't know how to translate. Taigi rasa tai yra transcendentiniai skoniai, galima taip išversti. Alaya means
place, or where you can find it. O alaja yra vieta, kur jūs galite rasti tai. So Bhagavatam is Rasam Alaya, Taigi Bhagavatam yra ta rasamalaja. because Krishna is Bhagavatam, Nes Krishna yra pati Bhagavatam. and Krishna is Rasaraj. Ir Krishna yra rasaraj. He is the king of all the rasas. Jis yra visų rasų karalius. All Hare Krishna, Ram Gopal Prabhu ki jai. So there are 5 primary rasas in relationship with Krishna. Taigi yra 5 pirminės rasos santykiuose su Krishna. They are Shantaras, Dasyaras, and then Sakya, Vatsalya, and finally Madhurya. Taigi yra šios 5 rasos. And on the absolute platform, all of these relationships are equal. Yra absoliučioje platformoje visos šios 5 rasos yra lygios. So it's not wise for someone who is conditioned by material nature to imagine himself to be in a particular rasa. Taigi tai nėra labai protinga žmogui priklausančiam tam tikram sąlygotumui ar, kaip sakant, to imagine. Įsivaizduoti, kad mes priklausom kažkokiai tam tikrai rasai. Because we will always mix it with our material ideas. Nes mes bet kuriuo atveju jas pradėsim maišyti su savo materialiomis idėjomis. So Brahma Bhuta, one has to become liberated, and then he can understand what it means to have a relationship with God. Taigi pradžiai Brahma Bhuta, iš pradžių mes turime tapti išsivadavę, kad galėtume suprasti savo santykį su Dievu. So there's the example given by Vishwanath Chakravarti Thakur in the 9th chapter of the 1st canto. Taigi pirmos giesmės 9 skyriuje Šrila Vishwanatha Chakravartis Thakura duoda pavyzdį. He says that when Bhishma Dev was attacking Krishna by shooting arrows, Jis pasakoja, kad kai Krishna buvo užpultas Bhishma Devos strėlėmis, those arrows were striking the transcendental body of Krishna. ir tos strėlės sužeidė transcendentinį Krishnos kūną. So Krishna's skin and Krishna are not different. Ir iš tikrųjų, kad Krishnos oda ir Krishnos kūnas nėra skirtingi. So when Bhishma attacked Krishna, it was actually in a mood of loving service. Ir iš tikrųjų, kai Bhishma puolė Krishną tokiu būdu, atakavo jį, tai buvo iš tikrųjų meilės nuotaikoj daroma. And Krishna, being absolute spirit, Ir Krishna, būdamas absoliuti dvasia, he accepted that service. jis priėmė šią tarnystę. And so it appeared to everyone who was looking that he was being cut by the arrows. Ir tik atrodė visiems, kad jisai yra pažeidžiamas, žaidžiamas tų strėlių. But for Krishna, it was pleasurable. Bet Krishna iš tikrųjų teikia malonumą. In the same way that if a lover is intensely attracted to the beloved, Lygiai taip pat kaip įsimylėjęs žmogus yra patrauktas mylimojo, then she may sometime bite the lover, the one she loves. Tas žmogus, kuris myli, kitas žmogus kartais iš meilės gali jam įkasti. Love bite. Tai vadinama meilės kąsniu. I won't go into that. Aš neisiu giliau į tai. This is clean moments here in the Bhagavatam, clean time for us. Bet čia mums yra švarus metas. So, but we all understand. Yeah, Ram Gopal is Ram describing. Gopal prabhu sako, kad kai iš Krishna lilos, kai Krishna grįždavo iš gopių, po nakties jis būdavo visas sukandžiatas. So actually it's described that Bhishma's arrows were the same, giving Krishna the same pleasure as the kisses of a lover. Ir ten apibūdinta, kad būtent Bhishma Devas paleistas strėlės, kurios sužeidė Krishną, tai buvo tarsi meilės bučiniai, taip, mylimo. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Or the bite of a lover. Arba tai kasni, gandimas. So
On the absolute platform, there's no difference in service. Ir absoliučioj platformai nėra jokio skirtumo, tarnystės yra lygios. And here in the temple, this is a representation of Vaikuntha, or the spiritual world. Ir šventikla tai yra būtent Vaikuntos reprezentacija. So when we clean the floor very carefully, it's the same as if we're massaging Krishna's feet. Taigi, kai mes atidžiai plauname šventiklos altoriaus grindis, mes tarsi masažuotume Krishnos pėdas. Prabhupada said the service of the pujari and the service of the person cleaning or repairing the window, it's the same for Krishna. Šila Prabhupada paaiškina, kad dievybių garbinimas, taip pat altoriaus plovimas ar lango taisymas yra vienodai svarbios Krishnai. Shri Vigrahara Dhananityanana Shingaratan Mandiramajanado Yuktasya Bhaktangs Chanayunjatopi Vande Guroshi Charanaravindam. That's the meaning of this verse. Tai yra būtent šio posmo reikšmė. So to imagine our relationship with Krishna prematurely, tai įsivaizduoti, kad mes turime kažkokį santykį su Krishna nebrandžiai, taip. Is similar to a child imagining what he will be when he is an adult. Yra sudyginimas su to, kad tai panašu, lyg vaikas bandytų įsivaizduoti, kuo jis taps užaugęs. Oh, maybe I'll be a doctor. Galbūt būsiu daktaru. Or maybe I'll be an astronaut. Arba astronautu. Or I don't know, a lawyer. Arba teisininkas. So he can imagine, but first he has to go through all the schooling. Jis gali bandyti įsivaizduoti, bet iš pradžių jis turi praeiti visus mokymus. It's the same thing in our spiritual practice. Tas pats ir mūsų dvasinėj praktikai. So in today's verse, Taigi šiandienos posme, Krishna is giving his response to Uddhava. Krishna duoda atsakymą Uddhavai. And we might think, well, he would begin with his leelas. Ir galime pagalvoti, kad Krishna pradės nuo savo lilų. But just as in Bhagavad Gita, Krishna is teaching us knowledge, detachment, and self-realization. Bet lygiai kaip Bhagavad Gita, Krishna mus moko It's in the verse 13, this list of things. And you can see in verse 13, there's a list. Now, read the whole list. Atsižadėjimo, savivokties tikėjimo ir atsidavimo tarnystės. There's like 5 things: knowledge, detachment, self-realization, faith, and devotional service. You said all of those? Yeah. Okay. So then he begins by giving knowledge. Because without knowledge, there's no chance of going to rasa. Tattva comes before rasa. In Chaitanya, I don't know that verse, but there's a verse in Chaitanya Charitamrita which explains all the different tattvas. There's like, Bhakti Tattva. There's, Vishnu Tattva, Jiva Tattva, Rasa Tattva, all these different tattvas. So this is all part of our process. And Krishna says here something very, very wonderful. With it, so first he gives Sankhya. But then he says ultimately there's one element only. And that is what? Supreme Personality. Super Soul. Yes, Krishna. Sarva karana karanam. Krishna is the cause of all causes. So it reminded me of that example Shishtakrit Prabhu was giving of the alchemist. Does everyone remember about that point he made about the philosopher's stone? So in Sanskrit, the philosopher's stone is called Chintamani.
Ir sanskrito filosofinis akmuo vadinamas Čintamani. So Vrindavan is also known as Chintamani Dham, Vrindavanas taip pat žinomas kaip Čintamani Dama. because all the buildings are constructed from Chintamani stone. Nes visi pastatai ten pastatyti iš Čintamani akmens. And in that place, in Vrindavan, all of one's desires are fulfilled very naturally. Ir toje vietoje Vrindavane visi troškimai visų išsipildo labai paprastai. So this alchemy is a process by which any metal can be transformed into gold. Taigi šis alchemijos procesas yra ypatingas tuo, kad jis gali bet kokį geležį paversti auksu. There's a verse, I don't remember now, it's Jiva Goswami. He says, what is that verse? Kangsa rasa vidhanata diksha vadhena. Something. He says that just as dull metal can be transformed into gold, Jiva Goswamis kalba, kad lygiai taip pat kaip paprastą metalą galima paversti auksu, ar bell metal tai kas yra toks? Just dull metal. Galima paversti auksu. Yeah. In the same way, any human being can become a brahmana. Lygiai taip pat bet kuris žmogus gali tapti brahmanu. And the process, the alchemical process, is diksha. Ir alcheminis procesas šiuo atveju yra diksha. So, the guru is like an alchemist. Ir guru yra kaip alchemikas. Because he can see that one element. Nes jis gali matyti tą vienintelį elementą. That one element is spirit. Ir tas vienintelis elementas yra dvasia. Prabhupada sometimes analyzed. Šila Prabhupada kartais analizuoja. Shishinita Gaura Chandra ki jai. What is the most dear thing to everyone? Kas yra visiems brangiausia? The body. Iš tikrųjų tai yra kūnas. Right? We work hard to take care of the body. Mes sunkiai dirbame, kad išlaikytume kūną. And why is the body dear to us? Ir kodėl mums kūnas toks svarbus? Well, why is our house dear to us? Kodėl namai mums tokie brangus? Because we live inside of it. Nes mes jame gyvename. Should be in good condition. Jis turi būti geroj kondicijoj. So we love the body because the soul is living inside. Taigi mes mylime kūną, nes siela jame gyvena. So actually our object of love is the soul. Ir iš tikrųjų mūsų meilės objektas yra siela. Do you follow? Do you follow the logic? We don't love the body, we love the soul. Mes iš tikrųjų mylim ne kūną, bet sielą. And why do we love the soul? Ir kodėl mes mylime sielą? Because the soul is expanded from the Supreme Soul. Nes siela yra super sielos, didžiosios sielos ekspansija. So actually the ultimate lovable object is God. Taigi galutinis meilės objektas yra Dievas. So actually when we learn to love Krishna, Taigi kai mes išmokstame mylėti Krishną, then our love is perfectly distributed everywhere. tai mūsų meilė yra išdalinama lygiai visur. This is the mystery of love. Tai yra meilės mistika. So the guru is expert in awakening us to self-realization. Ir guru yra ekspertas pažadinti mumise savirealizacijos, pažadinti mūsų savirealizacijai. And Krishna is also our guru. Ir Krishna yra taip pat mūsų guru. So when we read Krishna's instructions, Taigi kai mes skaitome Krishnos nurodymus, we should carefully apply them. mes turėtume atidžiai juos pritaikyti. Krishna directly gives his instructions in Bhagavad Gita and Uddhava Gita. Bhagavad Gita ir Uddhava Gita Krishna labai aiškiai pateikė savo nurodymus. So this is a very special part of Bhagavatam. Tai todėl tai yra labai ypatinga Bhagavatam vieta. And now the question is, we might not all be, Sankhya analytical experts. Ir galbūt mes nesam visi Sankhjos analitiniai ekspertai. So, we might not
be able to analyze everything in great detail. Galbūt mes nesugebėsim visko išanalizuoti labai detaliai. But at least we should have a general understanding, which Krishna gives. Bet turėtume bent jau turėti tokį bendrinį supratimą. That all of these 28 elements are within each living entity. Kad visi šie 28 elementai jie yra kiekvienoj gyvoj būtybei. And the method of seeing everything in relation to Krishna is devotional service. Ir metodas, kaip pamatyti viską ryšyje su viešpačiu Krishna, yra vadinama, tai yra atsidavimo tarnystė. Tas procesas. So Bhishma Dev, Krishna referred to Bhishma Dev's instructions to Yudhishthir. Ir Krishna atsako į He referred to. He mentioned Bhishma Dev's instructions to Yudhishthir Maharaj. Krishna mini, taip? Yeah. Krishna paminėjo Bhishma Devos nurodymus Yudhishtirai. So, what chapter? Does anyone know which chapter of the Bhagavatam that is? Ir ar žinot, kas nors kokiam tai Bhagavatam skyriui minėta? One of the first cantos. It's in the first canto, correct? Chapter 9. So in this chapter, let me see if I'm going to pull it up. So in this chapter, Bhishma Dev is lying on the bed of arrows. Taigi šiame skyriuje Bhishma Deva guli strėlių lovoje. And the most amazing thing is that his mind is not disturbed. Ir pats neįtikėčiausias dalykas tai, kad jis visiškai nesutrikęs dėl to. This is the greatest benefit of any yoga. Ir tai yra didžiausia nauda, kurią galima pasiekti jogos būdu. When we're leaving the body, we can actually focus the mind. Kai mes palikinėjom kūną, mes iš tikrųjų galim būti susikoncentravę. Prabhupada had one favorite prayer of King Kulashekar. Šrila Prabhupada mėgo vieną labai Kulašekaros maldą. How does it begin? Krishna tvadiya pada pankaja panjarantam adyaiva me vishatu manasa rajahansa. What's the next one? Kantavarodhana. It says that let the swan of my mind. Tas posmas verčiasi taip: leiskit mano proto gulbiai. Manasa rajahansa. Let him play with his beak. Let him play in the network of the stems of your lotus feet. Can you translate that? Let him play. Stems is the bottom of the stebe. So he compares Krishna's lotus feet to lotuses, lotus flowers, in the water. Tai ten tas Kulašekara Maharajas jisai prilygino lotosinės Krishnos pėdas, tai tarsi lotosais vandenyje. And his mind is like the swan. Ir jo protas tai tarsi gulbė. So the swans normally, they have a habit of playing with the stems of the lotuses by putting their head under the water. Taigi gulbės turi dažnai tokį mėgsta žaisti su savo snapais, lotoso stiebais. Yeah. And he says, let my mind be entangled in the stem of your lotus feet. Ir taigi jisai meldžiasi, kad jo protas būtų įsinarpliojęs į Krishnos lotosų stiebus. Because I can't remember the next verse. Kapavita pittayar. He says because when I die, the elements of my body will become mixed up. Kapha, vata, and pitta. Mano kūno elementai bus sutrikę, kapas, vatos ir pitos. And in this very disturbing situation, I won't be able to control my mind. Ir šioj labai klaikioj padėtyje aš nepajėgsiu kontroliuoti savo protą. So, kantavarodhana, my voice will be choked. Mano balsas jisai striks. Smaranam kutaste, how will I remember you? Kaip aš tave prisiminsiu? Yeah. Let me die now. Leis man numirti dabar. While I'm healthy. Kol aš sveikas. Yeah? Have we all been very sick before? Ar mes sirgom kada nors? Really, really sick?
sunkiai sirgo. At that moment, it feels like you might not ever be healthy again. Ta momentą atrodo, kad tu niekada nebebūsi sveikas. And everything looks very dark. Ir viskas atrodo gan tamsiai. Yeah, it's very difficult to become sick. Labai sunku yra sirgti. So we have to make our mind very, very strong. Taigi mes turime labai išsiugdyti labai stiprų protą. Actually, that we cannot do alone. Ir to negalim padaryti vieni. That is the mercy of Krishna. Tai yra Krišnos malonė. When he sees that we're determined, Kai jis pamato, kad mes ryžtingi, then he blesses us with intelligence. jis palaimina mus intelektu. And when we properly use our intelligence, the mind becomes our friend. Ir kai mes tinkamai panaudojam savo intelektą, protas tampa mūsų draugu. So we will all be on the bed of arrows one day. Ir vieną dieną mes visi atsigulsim į tą strėlių guolį, kaip sakant, lovą. So death will be a very difficult time for us. Tai mirtis bus labai sudėtinga akimirka. So we have a whole lifetime to practice for that moment. Todėl turime visą gyvenimą praktikos pasiruošti tam momentui. And Bhishma Dev, he spoke very beautiful instructions. Taigi Bhishma Deva, jisai pateikė labai nuostabius nurodymus. He explains in text 23, maybe you can pull it up, 1923. Let me see if I can find it also. Bhaktya veshamano yasmin vacha yannama kirtayan tyajan kalevaram yogi muchyate kama karmabhi. Personality of Godhead, who appears in the mind of the devotee by attentive devotion and meditation, and by chanting of the holy name, releases the devotee from the bondage of fruitive activities at the time of his quitting the material body. Okay, čia vienas. 9:23. You have Lithuanian? Yes. Oh, nice. Jagdish Prabhu ki jai. Thank you for your patience, everyone. Translation. Yeah. Jeigu bhaktas dėmesingai tarnauja, medituoja ir kartoja šventuosius vardus, jo mintise apsireiškia Dievo asmuo. Ir tą akimirką, kai bhaktas palieka materialų į kūną, Dievo asmuo išvaduoja jį iš karminės veiklos nelaisvės. So let's see, hold on. Stay with me, we're going to read another verse. The next verse, 24. Ir 24 posmas. Tegu mano keturankis viešpats, gražaus it lotoso žiedas veido, švelnios šypsenos ir rausvų tarsi ryto saulė akių, pabus su manimi lik tos akimirkos, kai paliksiu šį materialų kūną. So the benefit of having a peaceful mind Taigi nauda, kurią mes, ramaus proto nauda yra tokia, that in any situation, even up to the point of death, kad bet kurioje situacijoje, netgi iki pat mirties, one can meditate on the transcendental qualities of Krishna. kad žmogus gali medituoti į transcendentinės Krišnos savybės. And just like when we see the deities, Lygiai taip pat, kai mes žvelgiame į dievybės, this is transcendental meditation. tai yra transcendentinė meditacija. We see how they're standing, Mes matome, kaip jie grakščiai stovi, how they're dressed and decorated. kaip jie aprengti ir papuošti. We think about, wow, that pujari did a very nice service today. Ir mes galvojame, o, tas pudžiaris labai nuostabiai tarnavo šiandien. So every detail is wonderful, is like every detail can be described by many shlokas. Taigi kiekviena detalė gali būti apibūdinta daugybės posmų. Just like when Keshav Bharat, what was his name? Keshav Kashmiri came to Navadvip. Lygiai kaip Kešavo Kašmyris atvyko į Navadvipą. Nimai Pandit, Ir Nimai Panditas. Chaitanya Mahaprabhu, he said, please compose spontaneous prayers about Mother Ganga.
Ir Nimai Panditas, jisai paprašė jo, sukomponuok spontaniškas eiles apie motiną Gangą. And Keshav Kashmiri was devotee of Saraswati Devi, Ir Kešava Kašmiris buvo jis atsidavęs Sarasvati Devi, the goddess of learning. mokslo deivės. And by her grace, he immediately composed 100, just spontaneously, he composed 100 beautiful verses. Ir vien jos dėka jisai sugebėjo spontaniškai kaip sakant, sukūrė 100 posmų apie Gangą Devį. One verse explained how she's like a second Lakshmi. Ir vienam posme apibūdinta, kad jinai yra tarsi antroji Lakshmi. And how she's worshipped even by the husband of Parvati. Ir kaip jinai yra garbinama netgi Parvati vyro. And you know, so for a devotee, every moment is an opportunity to glorify the Lord. Because he sees how everything is connected to Krishna. Just like we see all the details of the deity's dress connected to the deity. Taigi lygiai taip pat kaip dievybių rūbai, jie visiškai susiję su dievybė. There's also the example of that person, the cobbler, the shoemaker who was sitting under a tree. Taip pat yra tas pavyzdys su batsiuviu, kuris po medžiu sėdėjo. Such a simple man, he just repairs shoes. Paprastas žmogus, jis tiesiog taisė batus. But because he's a devotee, Bet vien dėl to, kad jis atsidavęs, he was always in transcendental meditation. Jis visuomet buvo transcendentinė meditacija. He could understand the tree I'm sitting under is a magnificent, wonderful energy of Krishna. Ir sėdėdamas po medžiu, jis suprato, kad tas medis yra ypatinga mistinė Krishnos galia. Why mystical? Kodėl mistinė? Because it produces small seeds. Nes jį pagamina mažas sėklas. And each seed has all the ingredients required for a great, big, beautiful banyan tree. Ir kiekviena sėkla turi viską, ko reikia, kad išaugtų milžiniškas banjano medis. And that banyan tree also in turn has his power to produce more banyan trees. Ir tas banjano medis turi vidinę galią, kurią gali pagaminti daugiau banjano medžių. And it goes on like this forever. Ir tai vyksta be paliaubos. So he was thinking, how amazing is my Ananta, my Lord Ananta, my Lord of unlimited opulence. Ir jisai galvoja, koks yra ypatingas, nepaprastas mano viešpats Ananta, kuris yra be galo. So this ability to see the one element, Galimybė pamatyti šį vienintelį elementą. it is the result of attentive devotional service. Yra atidžios atsidavimo tarnystės rezultatas. Whatever we do, Bet ką mes darytume, we should do it in the best possible way, mes best turėtume quality. daryti geriausiai. Yeah, we should do it in the best way. Turėtume atlikti puikia, labai We should give all of our energy to it. turėtume atiduoti visą savo energiją. Everything, because we have a saying, God is in the details. Nes yra pasakymas, kad Dievas yra detalėse. So, if one is very attentive in chanting, Jeigu bhaktis yra atidus kartojime, then he becomes qualified to understand the Lord's form. tada jis tampa kvalifikuotas suprasti viešpaties pavidalą. And after that, the Lord's qualities. Ir po viso to viešpaties savybės. And finally, his activities. Ir galų gale jo veiklą. So, Prahlad Maharaj showed a similar example. Taigi Prahlad Maharaja parodė panašų pavyzdį. Nrsingadev was extremely angry after killing Hiranyakashipu. Nužudęs Hiranyakashipu, Nrsingadeva buvo be galo piktas. And all of the demigods, even Lord Brahma, Ir visi pusdieviai, netgi viešpats Brahma, could not approach him. negalėjo jį kreiptis. They had never seen such an intense display. Jie niekada nematė tokio intensyvaus vaizdo. Even Lakshmi Devi, Netgi Lakshmi Devi, she's the wife.
Ji yra žmona. She couldn't approach her husband. Ji negalėjo priartėti prie savo vyro. Bhagavatam says, because she had never seen such a form. Ir Bhagavatam apibūdina, kad ji niekada nematė tokios baisios formos. But Vishwanath Chakravarti Thakur says that, how can that be true? Ir Vishwanatha Chakravartis Thakura paklausė, kaip gali tai būti tiesa? Because Nrsinga has his eternal planet Nes Nrsinga turi savo amžiną buveinę in Vaikuntha, Vaikuntai. and Lakshmi is eternally by his side. Ir Lakshmi amžinai šalia jo. And also he comes regularly to material world. Ir reguliariai jis ateina į materialų pasaulį. So how is it possible she didn't see this form before? Tai kaip yra įmanoma, kad ji prieš tai nematė šios formos? So Vishwanath Chakravarti Thakur says Krishna's internal energy covered Lakshmi. Taigi Šrila Vishwanatha Chakravarti Thakura paaiškina, kad Krishnos vidinė energija uždengė tą To make her think she hadn't seen this. Ir privertė ją pamanyti, kad ji to nėra mačiusi. Why? Kodėl? In order to highlight or to bring out the glories of Prahlad Maharaj. Vien tam, kad parodyt arba pabrėžti Prahlada Maharadžo šlovę. So Prahlad Maharaj priėjo prie viešpaties. Taigi Prahlad Maharaj priėjo prie viešpaties. And he was, if you read, it's a very beautiful description. Jeigu jūs paskaitysit, tai labai nuostabus apibūdinimas. He completely focused his mind. Jis visiškai sutelkė savo protą. Better than any yogi. Geriau nei bet koks jogas. And he was performing devotional service in his mind. Ir mintyse jis atliko atsidavimo tarnystę. You see, devotee meditates not for his own pleasure. Atsidavęs medituoja ne dėl savo gerbūvio malonumo. When a devotee remembers Krishna, his heart is filled with desire to serve and please Krishna. Bet kai atsidavęs prisimena Krishną, jisai prisimena su tarnystės nuotaika jam. And this mood of Prahlad was so intense. Taigi ši Prahlados nuotaika buvo labai intensyvi. And he also expressed great humility. Taip pat jis išreiškė labai didelį nuolankumą. And he began his prayers by saying, I'm very unqualified. Ir savo maldas pradėjo teigdamas, kad aš be galo nekvalifikuotas. I'm born in a demon family. Aš esu gimęs demonų šeimoje. These demigods are in the mode of goodness. O šie pusdieviai yra dorybei. I am covered by passion. Aš esu padengtas aistros. And he said, one who sees friends and enemies, Tas, kas mato draugus ir priešus, he will never be able to experience God. jis niekada nepajėgs suvokti Dievą. He will not see the super soul. Jis nematys super sielos. As long as one thinks someone is near to me and someone is my enemy, Ir kol žmogus galvoja, kad kažkas yra arti manęs, o kitas yra mano priešas, he cannot experience God. jis negali patirti Dievą. So, this intense concentration in devotional service Taigi ši intensyvi koncentracija į atsidavimo tarnystę, is the key to seeing Krishna everywhere. tai yra būdas, kaip pamatyti Krishną visur. The one element within the 28 elements. Ta vienintelė elementą visose 28 elementuose. Would anyone like to offer any comments, corrections, or questions? Ar kas nors turit pasiūlyti komentarų, klausimų ar pataisimų? One, 11, 19, 14. Hare Krishna. Hare Krishna Mataji, Shasaki. Jūs pabaigoje va dabar užbaigėt ir pasakėt, kad jeigu mes turime priešų, tai tas, kas turi priešų, nėra kvalifikuotas pamatyti, gauti malonės viešpaties. Sakykit, ar galima sakyti, kad
traktuoti, tai pagalvoti ir priimti, kad Maja yra priešas. Kaip žiūrėti Maja? Ar Maja mums yra draugas, ar priešas? Nes mes, jeigu turim priešų, mes nematom aukščiausio Dievo viešpaties. Hare Krishna. Ačiū. Labai geras klausimas. I was Prabhupada sometimes said we have to fight with Maya. Šila Prabhupada kartais minėdavo, kad mes turime kovoti su Maja. And that means to do preaching work. Ir tai reiškia, kad reikia atlikti pamokslavimą. But if we go out to distribute books or to chant the holy names, Jeigu mes išeiname į gatves platinti knygų ar štai šventą vardą, we get purified. mes apsivalome And we begin to understand that actually nobody is our enemy. ir pradedam suprast, kad iš tikrųjų priešų nėra. And the actual enemy is our mind. Ir iš tikrųjų esminis priešas yra mūsų protas. Because the mind forces us to feel very proud about ourselves. Nes protas verčia mus pasipūsti. And when we're proud, we cannot feel compassion. Ir kai mes pasipūtę, mes negalim jausti gailesčio. And if we don't feel compassion, we cannot get the mercy of Lord Chaitanya Jeigu Mahaprabhu. mes nejaučiam gailesčio, mumse neužgims Čaitanijos Mahaprabhu malonė. So ultimately we have to become Vaishnavas. Taigi galų gale mes turim tapti Vaishnavais. Vancha kalpa tarubhyascha kripa sindhubhya evacha. What is kripa sindhu? Kas yra kripa sindhu? Means that a Vaishnava feels compassion for every single soul. Tai reiškia, kad Vaishnavas jaučia gailestį kiekvienai gyvai būtybei. No soul is our enemy. Jokia siela nėra mūsų And priešas. Maya also is not our enemy. Ir Maja taip pat nėra mūsų priešas. When Prabhupada says fight with Maya, Kai Šrila Prabhupada sako, kovokit su Maja, he means fight with the enemy within yourself. tai reiškia kovokit su priešu savyje. Fight with this desire to enjoy separately from Krishna. Kovokit su šiuo troškimu mėgautis atskirai nuo Krišnos. And Krishna will help you. Ir Krišna padės jums. And you will see Ir jūs pamatysit, that Maya was actually your friend. kad Maja iš tikrųjų buvo jūsų draugas. She wanted to be sure that you are now in the mood of humble service to Krishna. Ir visą laiką laukia, kol jūs įgysit nuolankę tarnystės nuotaiką Krišnai. And Prabhupada says Maya actually starts to facilitate and help the devotee who is purified by devotional service. Ir iš tikrųjų Maja vėliau pradeda netgi padėti atsidavusiam, kuris yra užsiėmęs atsidavimo tarnystę. She supplies what he needs for his service. Suteikia jai viską, ko jam trūksta tarnystei. Does that answer your question? Ar tai atsako jūsų klausimą? Okay. We have a couple minutes. Aišku, mes visą laiką, dabar aš jau drąsiau šneku, kaip sakant, jau įžuliau, mano balsas tai išduoda. Mes, aišku, visą laiką labai pamokslaujam, labai gražiai, visi pamokslaujam, absoliučiai 100%. Čia, taip sakant, jau, esam čia klausimų labai pažengę. Čia jokių būdų nei jum prabhu asmeniškai, nei kažkam kitam. Čia ir savo pati, savo sakau, kaip sakyti, tas protas, jis yra priešas, su jumis sutinku. Ir vat kiek aš esu Krišnos sąmoniai, ir tai visą laiką mes kartuojam Prabhupado žodžius ir ką Vedo šneka, kad nėra išskirtinių tarnysčių, va tiesiog nėra. Ir viešpats labai patenkintas, net jeigu mes, va tai ką mes irgi labai mėgstam, visi 100% kartoti ir priimti, kad va, plovimas altorinių, tai va viešpatį taip pat patenkinsim bet kurią tarnystę, netgi ir plovimų altorinių, nes čia sunkiausia surasti atsidavusių, kurie būtent tą darytų, plautų altorinį, ar ten tualetą, ar visą kitą, ypatingai sekmadieniniam programom, kai būna, kad viskas vienodai. Bet paradoksas yra tame,
kad būtent tas, kuris plauna, pasirodo, kad jis netarnauja. Galų gale, iš esmės, išeina taip finale. Nes va tas, kas reiškia knygas platina, pamokslauja, ten dievybės puošia, pudžiariauja, brahmanas, kuris, va, kaip sakant, turi daug žinių. Nu ir ten galima vardint, tai jau, kaip sakant, tai yra vaišnavas. Bet tas, kuris plauna altorinį, galbūt nepastoviai, ar ten kažkaip prisideda, ne, jis netarnauja. Vat mes visi tai tarnaujam, bet tu tai netarnauji. Jeigu tu aukoji Lakšmi, nu tai kas šitas Lakšmi, kaip sakant. Vat aš tai gyvenimą paaukojau, reiškiasi, tai vaišnavams, atsidavusiam Krišnai, Prabhupadai ir nedirbu, ir va čia tarnauju, jūs kas šitas yra Lakšmi, jūs materialų darbą dirbo, ten karminį, kas jūs tokie, kaip sakant, taip, jūs palyginus, nu ir aš galiu daug, čia truputėlį su mano apmaudu yra. Bet, va sakau, mes šnekėt visi gražiai šnekam, kad plaunam tai yra tarnystė ir labai svarbi, Krišną patenkinsim. Bet aš ką pastebėjau, kad atsidavusiai tai yra nepatenkinti. Jiem neužtenka to, kad tu ten ateini išplauni altorinį, nors mes visada gražiai šnekame. Bet tai, kad tu išplausi, kaip sakant, tai tu netarnauji, tu nepatenkini atsidavusi, tu daryk daugiau, tu per mažai darai. Nu, atsiprašau labai, kad aš dabar taip įskaudinau kažką tai ir taip toliau. Labai atsiprašau. Prašau priimti mano žemus nusilenkimus. Vančia kalpa tarubė šią gripus nemečia patitanam, pavanamė, vaišnamė. Visa šlovė visiems atsidavusiems. Ari Krišna. Ačiū. Should we stop or should I respond? No? I can't respond? Let me respond. Close what? Okay. Tai mūsų laikas jau baigėsi. Padiskutuosim per pusryčių. Tai sąžiningiausias atsakymas. Taip, darbingiausias, nes tai turės parodyti praktiką. Kaip mes iš tikrųjų mokam dirbti tuos, kurie atlieka paprastą tarnystę. Taip. Galbūt, va, kurios iš tiesų... Problema tame, kad mes atstovaujam Krišnos. Dėl to. Bet pats Krišna, jisai vertina kiekvieną tarnystę ir jis niekada nepamirš. Netgi mes turn a screw, kaip. Turn a screw. Jeigu įsukam varžtą. One screw. Krishna will never forget. Krishna to niekada nepamirš. He will always say, thank you so much for that Jis service. be galo dėkos už tą tarnystę. So we have to understand who is our master. Taigi mes turim suprasti, kas yra mūsų šeimininkai. Yeah. I personally, I'm very fallen. Aš asmeniškai esu labai So puolęs. I'm not a good representative of Krishna. Nesu geras atstovas And Krišnos. I have many faults. Aš turiu daugybę And- ydų. Certainly I don't know how to encourage others Ir so well. aš nemoku kitų paskatinti It's because of my impure heart. dėl mano nešvarios širdies. But at least try to be satisfied knowing that Krishna sees. Bet bandykit bent būti patenkinti tuo, kad supras, kad visgi Krišna stebi, mato mus. Because ultimately, he's the one we have to remember at the Nes time of galų death. gale mes turime prisiminti tik į vieną mirties akimirką. So we can discuss more over breakfast. I feel we should stop Ir here. mes turime jau baigti. We'll talk over breakfast more. Per pusryčių. Shrimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, visiems atsidavusiems ki jai, Jai. Srila Prabhupada ki jai. Atsiprašau, kad atėmiau iš kitų galimybę atsidavusių užduoti klausimą. Tai labai atsiprašau, žodžiu, padariau tokią... Viskas gerai. Tvarkoj. Labai ačiū, kad atėjot. Gaura,